Best for soil kompostas – privalumai ir trūkumai. Sveiki, aš vardu Alfredas Grandas. Šis Best for Soil vaizdo įrašas pasakoja apie komposto naudojimo privalumus, bet taip pat ir apie trūkumus, į kuriuos turite atsižvelgti gamindami arba naudodami kompostą savo laukuose ar šiltnamyje. Vaizdo įrašo pabaigoje rasite papildomos informacijos šiomis temomis. Būtinai pažiūrėkite ir kitus Best for Soil vaizdo įrašus apie kompostą ir dirvožėmį. Kompostas yra produktas, kuris susidaro, kai aerobinėmis sąlygomis mikroorganizmai suskaido organinę medžiagą. Priklausomai nuo kompostavimo metodo, apimčių, gamybos intensyvumo ir naudojamos žaliavos gali būti pagaminamas įvairių rūšių ir kokybės kompostas. Nors kompostas pasižymi įvairiomis naudingomis savybėmis, tačiau atsižvelgiant į naudojamas žaliavas, gamybos ir laikymo sąlygas, paskleidimo bei teisinius apribojimus, reikia pasverti komposto privalumus ir trūkumus. Vienas didžiausių komposto privalumų yra didelė jame esančių organinių medžiagų dalis. Komposte yra daugybė mikroorganizmų, padidėja vandens imlumas dirvožymė, kaupiama anglis ir tiekiamos huminės medžiagos. Mikroorganizmų skilimo metu susidariusios maisto medžiagos pasidaro prieinamos augalams. Organinės medžiagos taip pat padidina dirvožemio dalelių stabilumą, todėl padidėja vandens infiltracija. Kompostas pasižymi plačia mikroorganizmų įvairovę. Bakterijos, glibeliai ir pirmuonis dirboje atlieka keletą funkcijų. Jie veikia kaip tiltas tarp augalų šaknų ir mineralinio dirvožemio, mobilizuoja maistinės medžiagas ir sudaro dirvožemio junginius. Mikroorganizmai svarbus ir tuo, kad ženkliai mažina per dirvožemį plintančių patogenų kiekį, kurie sukelia įvairias augalų ligas. Per dirvožemį plintančios ligos kelia didžiulę grėsmę ūkininkams. Dėl komposto biologinių, cheminių ir fizikinių savybių galima ženkliai sumažinti šių ligų kiekius. Šie trys veiksniai yra susiję ir kompostas turi tiesioginį ar netiesioginį slopinamąjį poveikį per dirvožemį plintančioms ligoms. Tiesioginis poveikis pasireiškia per mikrobų konkurenciją dėl maistinių, humininių, toksiškų lakiųjų medžiagų ar parazitizmo. Netiesioginis komposto poveikis pasireiškia per susidariusias palankias sąlygas sveikam augalų auginimui. Sumažėjusi augalų stresą, padidėjusi atsparumą ir pagerėjusi dirvožemio struktūrą. Kompostas nėra augalų apsaugos priemonė, tačiau jis gali padėti sumažinti per dirvožemį plintančių ligų kiekį. Kitas teigiamas komposto poveikis yra maisto medžiagų prieinamumas. Esant palankiai dirvožemio temperatūrai ir drėgmės kiekiui, vyksta maisto medžiagų atsipalaidavimas skylant organiniai medžiagai. Taip pat sparčiau vyksta mineralinių junginių mobilizavimas dirvožemyje, kurie turi nemažą įtaką augalų mitybai. Visi šie teigiami komposto ir jo naudojimo padariniai sukuria sveikesnį dirvožemį, todėl nepalankios oro sąlygos, dirbos dirbimas ir pesticidai sukelia mažesnį stresą augalams. Teigiamos komposto savybės kelia ir tam tikrų iššūkių. Tai komposto prieinamumas ir kokybė. Todėl labai svarbu, kad jūsų pasirinktas kompostas būtų tinkamos kokybės. Pagrindinės komposto kokybę užtikrinančios analizė yra pH lygis, elektrinis laidumas ir druskingumas. Cheminių maistinių medžiagų ir sunkiųjų metalų kiekių tyrimai yra būtini, ypač tuo atveju, kai nėra aišku, kokios žaliavos buvo naudojamos komposto gamybai. Svarbiausia mikroorganizmų analizė yra patogenų analizė. Mikroorganizmų įvairovė ir arba funkcinių mikroorganizmų grupių tyrimai dabar yra vis labiau aktualūs, ypač ruošiant komposto ekstraktus. Ne visus mažus plastiko gabalėlius galima pamatyti plika akimi, todėl komposto krūvą reikia patikrinti praėjus lietui. Bus galima lengviau susidaryti aiškų įspūdį, kiek komposte yra stiklo, plastiko, metalo ar kitų teršalų. Kitas komposto trūkumas yra tas, kad jis yra nepatogus ir sunkus, todėl jo tvarkymui, gamybai, transportavimui ir naudojimui lauke reikalinga sunkioji technika.
Kompostas teikia didžiulę naudą dirbožemio sveikatai ir dirbožemio savybėms, tačiau viską reikia kruopščiai suplanuoti, norint išnaudoti visą teikiamą naudą ir sumažinti trūkumus. Norėdami sužinoti daugiau apie kompostus, užsukite į Best for Soil tinklapį.